Ar įsivadavę, išėję per žiemą ir šventę susikaupusių kilogramų tapsime tik gražesniais ar ir sveikesniais? Labai geras klausimas. Iš tikrųjų, tai ne tik grožis, tačiau ir sveikata. Normali kūno masė, labai svarbi širdies ir kraujagyslių ligų profilaktika ir ne tik. Mes neurologai žinome, kad žmonės turintys viršsvorį, nutukę, jie žymiai dažniau turi padidėjusį kraujo spaudimą, žymiai dažniau turi padidėjusį cholesterolį kraujyje. Turi metabolinį sindromą. Na, o kitų specialybių gydytojai turbūt pasakytų, kad tie pacientai dažniau serga antro tipo cukriniu diabetu, turi insulino rezistenciją. Pulmonologai pasakytų, jog nutukę dažniau turi miego metu esamus kvėpavimo sutrikimus, miego apnojas. Ir visa tai didina insulto riziką. Kitos pusės norėčiau pridurti, kad pastarieji darbai rodo ne tik insulto rizikos padidėjimą, tačiau ir pažinimo funkcijų blogesnį funkcionavimą. Yra įrodyta, jog turintys ryškiai padidėjusią kūno masę ateityje dažniau suserga Alzheimerio liga ir kitokiom demencijom. Tai ganėtinai nauji ir netikėti duomenys ir dabar mokslininkai gana intensyviai dirba siekdami išsiaiškinti ryšį tarp didelės kūno masės ir pažinimo funkcijų. Ir atrodo, kad vienas iš svarbiausių momentų yra insulino rezistencija. Insulino rezistencija periferiniuose audiniuose sąlygota didelės kūno masės, dėl to dažniau sergama cukriniu diabetu, o nauji duomenys rodo, kad ir smegenų medžiagų apykaita nuo to labai nukenčia. Kaupiasi blogai veikiančios toksinės medžiagos centrinėje nervų sistemoje ir dėl to ilgainiui blogėja atmintis, blogėja pažinimas, orientacija ir kaip minėjau, netgi rizika sirgti demencija. Paprasčiausi dalykai, kuriuos galime patarti kiekvienam žiūrovui, neapsunkinant savo smegenų, tai tiesiog pamatuokime savo ūgį ir svorį ir tuomet talijos apimtis turėtų neviršyti pusės ūgio, taip, o svoris turėtų neviršyti ūgis minus 100. Ūgis centimetrais minus 100. Sakysime, 180 centimetrų, atimam 100, tai yra 80. Ir jūsų kūno masė, kūno svoris neturėtų viršyti tokiu atveju 80 kg. Tai mūsų užduotis šiai savaitę labai paprasta būtų, tai yra žinoti savo kūno svorį, pasisverti, nu tikrai manau, tai problemų nesudarys, ir išmatuoti talijos apimtį. Ir beje, tai ne tik moterims, bet ir vyrams svarbu, nes vyrų pilvinio tipo nutukimas kaip tik yra pats blogiausias, nepalankiausias. Taigi pasimatuoti, žinoti ir talijos apimtis turėtų būti tik pusę ūgio centimetrų. Va, dalinkime ūgį per pusę, gausime rodiklį ir atkreipkime dėmesį, ar jis nėra viršijantis tos pusės ūgio. O jeigu jau taip yra, tai yra pataisama. Turime visą vasarą, turime gražų orą, turime galimybės judėjimui, turime galimybės koreguoti savo mitybos įpročius ir šis rizikos veiksnys iš tikrųjų yra koreguojamas. Kokias priemonės siūlome? Tai siūlome visų pirma daugiau judėti, pavasarį, vasarą daugiau būti gamtoj, daugiau vaikščioti, judėti, visokiais būdais, žodžiu, deginti savo kalorijas. Ir kitas dalykas, be abejo, mityba. Na, visgi kalorijos pačio savaime neatsiranda, jos negimsta iš oro. Mes jas suvalgome. Taip, kad valgydami pagalvokime, ar iš tikrųjų, na, tai mums būtinai reikia būtent dabar. Valgykime skaniai, džiaukimės, mėgaujimkimės, tačiau visur reikia turėti saiką.